Labas vakaras, kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos žinių laidą. Daugelyje savivaldybių renovacijai įsibėgėjus, Kalvarija tam dar tik ruošiasi. Valstybinės vartotojų teisų tarnybos specialistė apibūdino dažniausius vartotojų teisų pažeidimus. Medikai primena, pats metas pasiskiepyti nuo gripo. Daugiabučių renovacijos programa šalyje jau įgavusi pagreitį ir daugybė gyventojų jau gyvena renovuotuose namuose. Tačiau Kalvarijoje tam dar tik ruošiamasi. Kodėl taip nutiko ir kokie atsakingųjų pažadai? Daugiabučių namų renovacija Lietuvoje vyksta jau ne vienerius metus. Renovuota daugybė namų, dar daugiau gyventojų džiaugiasi gyvendami atnaujintuose, šiltuose ir ekonomiškuose būstuose. Tačiau Kalvarijos savivaldybėje nei renovuotų, nei renovuojamų daugiabučių nematyti. Šiems darbams čia dar tik ruošiamasi. Iš tiesų, mūsų savivaldybėje yra problema su daugiabučių namų renovacija, kadangi buvusi mūsų savivaldybės politikų dauguma kažkaip nenoro, tą didelį norą nerodė renovuoti namus. Buvo ruošiama trijų namų renovacija, buvo kalbamasi su gyventojais, gyventojai buvo davę sutikimą, tačiau tuo ir viskas pasibaigė. Dabar daugiabučių renovacija prioritetinė sritis Kalvarijos savivaldybėje, sako meras, ir skubama jauti griebti už ragų. Renovacijai jau ruošiami 5 daugiabučiai. Šis namas pirmas eilėje. Jį renovuoti planuojama už maždaug 100 tūkstančių eurų. Pirmiausia, reikėjo jų sutikimo. Gavo sutikimą iš gyventojų, siuntėme prašymus į būsto energijos taupimo agentūrą dėl projektų terminų pratesimo ir dėl investicinių planų koregavimo. Pradžioj galvojame, kad paimsime tik 2 namus, bet paimėm dar 3 namus papildomai ir jų jau turime 5. Renovacija, kaip skelbiama, geras dalykas. Renovuotame name ir gyventi šilčiau, ir sąskaitos už šildymą mažesnės, ir estetinis vaizdas kur kas geresnis. Tačiau pirmojo renovacijai ruošiamų namo gyventojai džiaugtis pasirodo neskubam. Žmonės labiausiai nerimauja, kaip jiems už šį malonumą reikės išsimokėti. Tai aš nežinau, kiek aš metų gyvensiu, man 83 metai. Tai sakot, jau jums nereikia ir neprireiks, ar kaip? Nu, tai aš taip galvoju, dieve, mano 3 metus, jeigu aš kokius dar gyvensiu arba 2, arba šiandien, arba rytoj, tai kamgi man tarėba renovacija. O kaip mokesčiai už šildymą, vat, sako, renovuotose namuose, žmonės labai sutaupo, labai mažai mokėtų šilumą reikia. Kaip aš seniorė, tai man kompensuoja šiek tiek ir aš gaunu pensiją, kiek ta, aš tą 270, kiek, ir aš... daugiausiai vaistai, jau tų valgių, tai čia tiek nereikia. Man tai, pavyzdžiui, jos tikrai nereikia. Nu, kiek aš čia gyvensiu, klausiu, 83 metai beveik bus. Tai dieve mano, tai aš paskui vaikams užkrausiu, o vaikai, tai žinokit, dabar sunkiai gyvenu. Norim tikrai, bet tai pinigėlių bijomės, kad nereikėtų daug mokėti. Visgi mes senioros pensininkės, va ką mesmė. Bet šiluma, tai visgi gal vilioja būsima, ar ne? Vilioja, viskas vilioja, bet mūsų amžiui, ką aš žinau jau. Paskui palikti skolą vaikam, mesgi šiandien gyvenam, ryt kaip, o paskui vaikam, ne jie parduos butą, ne jie ką skoloje, kas su skola paskui pirks. Nu, bijau. Kadangi jau metai, viską, ir paskui vaikučiams nenoriu palikti skolos. Kai kurie bijo, kai kurie norim, o daugiau nei pusė gyventojų sutikus renovacija vykdoma. Jeigu viskas vyks sklandžiai, daugiabučių renovacija Kalvarijoje turėtų prasidėti jau pavasarį ir jau kitą žiemą, bent jau šio namo gyventojai džiaugsis šiluma ir mažesnėmis sąskaitomis. Aš manau, kad turėtų tikrai stengsimės, darysim viską, ką galima, kad... daugiabučiai namai Kalvarijoje būtų gražesnė ir malonu būtų čia pravažiuoti ir svečiams, ir patiems gyventojams gyventi.
Marijampolėje vyko pilietinė akcija Vairuoju blaivus, nes myliu jus. Akcijos metu vairuotojams buvo dalinami lipdukai, skatinantys vairuoti blaiviems. Super. Marijampolėje vyko pilietinė akcija Vairuoju blaivus, nes myliu jus. Jos metu vairuotojams buvo dalinami lipdukai, skatinantys vairuoti blaiviems. Vairavimas apsvaigus nuo alkoholio yra vienas iš pagrindinių veiksnių, kurie sukelia avarijas keliuose, ypač tokias, kurių pasekmės yra sunkus žmonių sužeidimai ar mirtys. Ar blaivystės keliuose skatinimas ne alkotesteriais, o meilės simboliais pasiteisins, paklausėme vieno iš akcijos organizatorių. Iš tikrųjų, turim tokią akciją, kuri yra dar viena iš priemonių stabdyti alkoholio apsivartojusių vairuotojų padarinius keliuose, nes kaip žinome, yra kas šeštas eismo įvykis sukeliamas būtent apsvaigusių alkoholiu vairuotojų. O bendrai statistikoje yra 25% žmonių nukentėjusių eismo įvykiuose, kuriuos sukelia būtent šie alkoholio vartojantys žmonės. Tai mes tokią sugalvojom linksmą priemonę iš tiesų. Vairuoju blaivus, nes myliu jus. Visoje Lietuvoje, būtent prie alkoholio pardavimo įstaigų, mes šiuo atveju pasirinkom kaip ir gėlių pardavimo įstaigas, nes žmonės perka gėles, eina švęsti gimtadienio ar dar kažkokias progas minėti, važiuoja, atrodo tauriai šampano ar dvi taurės, bet pagal kiekvieno organizmo, kaip sakant, kiek jų organizmas pakelia, mes nežinom ir kokį poveikį daro. Tai iš tiesų ta viena, dvi taurės kartais padaro labai daug ir mes skatinam žmonės atsisakyti vairuoti, jeigu vartojat alkoholį, ir vairuoti blaiviai. Tai būtų pagrindinis šios akcijos tikslas, nes didelis baudos, kaip matom, nesustabdo šito karo keliuose, galime pavadinti. Reikia kompleksiškai į tai žiūrėti ir manome, kad visi būdai yra geri. Tai kuo jų bus daugiau, kuo daugiau akcijų, kuo daugiau įvairiausių būdų, švietėjiškų būdų, tai tuo bus geriau ir rezultatas bus toks, kokio mes ir siekiame, kad būtų kuo mažiau tų žūčių keliuose. Jūs pats ant savo automobilio jau įsiklėjavote? Aš ant savo automobilio reikia jį nuplauti pirmiausia, nes per kaimus važiavau, bet tikrai pasilikau šį žalią lipduką ir tikrai jį užsiklijuosiu. Palaimintasis Jurgis Matulaitis turėjo šūkį: blogį nugalė gerumą. Belieka tikėti, kad ir ši akcija duos savo vaisių. Dabar pats metas skiepytis nuo gripo, kuris gali sukelti sunkias komplikacijas. Marijampolės visuomenės sveikatos centras džiaugiasi, kad šiemet aktyviai skiepijasi rizikos grupės asmenys ir ragina skiepytis visus gyventojus. Marijampolės apskrityje spalio mėnesį buvo užregistruota 1,5 tūkstančio ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų, iš jų tik 3 gripo atvejai. Tačiau artėjant žiemai tikimybė susirgti gripo didėja, todėl Marijampolės visuomenės sveikatos centras ragina nepamiršti efektyviausios apsaugos priemonės – skiepų. Spalio mėnesio pradžioje asmens sveikatos priežiūros įstaigos yra gavusios nemokamą sezoninio gripo vakciną. Iš viso šiais metais valstybinės ligonių kasos nupirko virš 6800 šios vakcinos dozių. Na ir jau turime pasidžiaugti, kad nepilnai turimais duomenimis per spalio mėnesį pasiskiepino per 4500 žmonių, beveik 76%. Nemokama vakcina gali pasiskiepyti nėščiosios, vyresni nei 65 metų žmonės, asmenys sergantys lėtinėmis ligomis. Visiems kitiems rekomenduojama skiepyti savo iniciatyvą. Iš viso Marijampolės apskrityje nuo sezoninio gripo pasiskiepina apie 6% visuomenės. Lyginant su įsivyščiusiom Europos šalimis, tai yra labai mažas rodiklis. Iš tikrųjų, norėtųsi, kad iš viso vyresnio amžiaus žmonių, rizikos grupės žmonių, manoma, turėtų pasiskiepyti apie 75%. Tuo tarpu mūsų apskrityje pasiskiepyje tik tai apie 16-17% tų vadinamų vyresnio amžiaus kaip 65 metai ir kitų rizikos žmonių. Taigi rodikliai nėra dideli.
Pasiskiepijus apsauga susiformuoja po 2 savaičių. Gyventojai, norintys pasiskiepyti nuo gripo, turėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją. Kiekvieną sezoną reikia pasiskiepinti nauja sezoninio gripo vakcina. Pasaulinė sveikatos organizacija prognozuoja, kad 2015-2016 metų sezonas nebus kažko išskirtinis, bet tikimasi epideminio sergamumo padidėjimo. Medikai primena, jog gripas yra pavojingas, nesukelia sunkias komplikacijas. Vienos iš tų komplikacijų tai lėtinių ligų paūmėjimai, tokių kaip širdies kraujotakos sistemos, kvėpavimo takų, onkologinių ligų paūmėjimai, uždegiminių procesų paūmėjimai. Dėl to susirgus gripu iš tikrųjų galima, yra labai didelė rizika susirgti ir paūmėti pavojingoms ligoms. Dainos ir muzika geriau pasijusti padeda visiems. Todėl socialinių globos namų gyventojai jau 3rd kartą rinkosi muzikinėje šventėje. Šlagerių karuselėje šiandien sukosi 6 globos įstaigų komandos. Jau 3rd metus Kalvarijos socialinės globos namai bendraminčius ir draugus sukviečia į šventą muzikinį karuselį. Tikslas yra suburti bendruomenę aplinkinių globos namų ir taip pat tai viešas renginys, į kurį gali ateiti bet kuris žmogus, susipažinti su globos namų gyventojų gyvenimu, su pačiais gyventojais bei jų veikla. Į šventą suvažiavo komandos iš Suvalkijos, Didvyžių, Ilguvos, Veisėjų, Strėvininkų, Kalvarijos socialinės globos namų. Gyventojai kartu su darbuotojais buvo paruošę lietuviškų šlagerių parodijas, vėliau atliko muzikines užduotis. Gyventojai mielai užsiima. Jiems patinka šita tokia veikla, kai jie save gali išreikšti labiau ir parodyti tai, ką jie moka, ką jie išmoko darydami, mokydami, repetuodami, kaip čia pasakyti. Ir tuo labiau, kad tai yra irgi tas bendravimas toksai neformalioj aplinkoj, ne globos namuose, pakeičiant visiškai aplinką. Jiems tikrai tai labai patinka. Tokios šventės organizuojamos ne vien dėl pramogos šių įstaigų gyventojams. Vieni pagrindinių tikslų visada būna socializacija, integracija į visuomenę. Be to renginiai, o ypač muzika, šokiai ir dainos visada turi ir gilesnį poveikį. Be abejo, tas visas ruošimasis šventėj, tai jau yra ne tik socializacija, ne tik adaptacija, bet kartu ir gydomasis procesas. Tai įsijungia ir užimtumo terapija, ir dailės terapija, ir muzikos terapija, formuojasi kartu ruošiantis, tai šventėj jau užmiršta ir vienišumus, ir vaistus, ir gal tos visos balsai, ir kitokie dalykai dėl savo ligų, kur juos kankina, tampa ne tokie aktualūs. Jiems tai duoda taip pat tokį kaip pasitikėjimą savimi, kad jie gali kažką padaryti, kad jie yra nenurašyti, kad va, jie gali surengti tokį pasirodymą ir parodyti save. Kai aš atvykstu vizitui kaip gydytojas juos apžiūrėti, matau, būna aišku geresnės nuotaikos ir blogesnės ir paumėjimai ligos, bet ruošiantis šventėje, ar tai būtų tokio šventės, ar nauji metai, tai savo pacientus, sakykime, matau kaip draugus ir matau, kad jų veidai yra šviesesni. Ir šiandien va, paklausė, sako, ar mes šoksim, ar mes dainuosim ir mes jau apie ligą šiandien ir nekalbam.
Marijampolės apskrities valstybinė mokesčių inspekcija nustatė įmonę, kuri neapskaitė beveik 65 tūkstančių eurų pajamų ir į biudžetą nesumokėjo priklausančių mokesčių. Iki patikrinimo nuostolingai veikusi įmonė panaikino nuostolius, papildomai deklaravo beveik 20 tūkstančių eurų mokėtino pridėtinės vertės mokesčio ir dar apie 1000 eurų pelno mokesčio. Medienos apdirbimo įrenginių gamybos įmonė inspekcijos akiratį pateko vykdant rizikingų mokesčių mokėtojų stebėseną. Kadangi pokalbio metu vadovas objektyvių priežasčių, dėl ko įmonė jau antrus metus dirba nepelningai, nepateikė, mokesčių inspekcija įtardama, kad joje gali būti neapskaitomos pajamos, atliko operatyvų patikrinimą. Jo metu įtarimai pasitvirtino. Mokesčių inspekcija primena, kad apie neapskaitytas pajamas, nelegalios veiklos atvejus ar kitus mokestinius pažeidimus galima pranešti pasitikėjimo telefonu 1882, pasinaudojant išmaniųjų telefonų programėlę Pranešk arba užpildžius anketą internetinėje svetainėje. Lapkričio 14 dieną bus minima pasaulinė diabeto diena. Šią progą Marijampolės klubas Diabetikas ABC organizuoja visuomeniai nemokamus cukraus kiekio kraujyje tyrimus. Visų, kuriems rūpi jų sveikata laukiama, lapkričio 9 ir 10 dienomis nuo 8.30 iki 13 valandos Marijampolės savivaldybės administracijos pirmo aukšto priesalyje. Lapkričio 11 dieną nuo 8.30 iki 13 valandos Bažnyčios gatvėje 19. Kad tyrimo rezultatas būtų tikslus, būtina ateiti nevalgius. Pasaulinės diabeto dienos ir Marijampolės klubo Diabetikas ABC 25 metų veiklos minėjimas vyks lapkričio 13 dieną Bažnyčios gatvėje 19. Marijampolės savivaldybės administracija kviečia marijampoliečius dalyvauti akcijoje Rudeninė švara mano miestui. Ji vyks iki lapkričio 16 dienos. Akcijos rengėjai laukia įstaigų, įmonių, kolektyvų, bendruomenių, daugiabučių bendrijų, nevyriausybinių organizacijų, šeimų ir kiekvieno gyventojo. Akcijos metu vyks konkursas, todėl siūloma ne tik padirbėti, bet ir užfiksuoti įsimintiniausias akimirkas. Linksmiausios, kūrybiškiausios nuotraukos gausia kolektyvai, didžiausias teritorijas ir daugiausia lapų sugrėbę akcijos dalyviai bus apdovanoti. Norintys dalyvauti akcijoje kviečiami registruoti savivaldybės administracijos aplinkos valdymo skyriuje. Marijampolės regiono valstybinės vartotojų teisių tarnybos specialistė Jolanta Petrušauskinė pirkėjų ir pardavėjų konfliktus linkusi spręsti taikiai. Jos nuomonė pagrindinis tarnybos tikslas – vartotojų švietimas. Marijampolės regiono valstybinės vartotojų teisių apsaugos tarnybos specialistė Jolanta Petrušauskinė pirkėjų ir pardavėjų konfliktus linkusi spręsti taikiai. Tačiau gyvenant vartojimo amžiuje atsiranda naujos prekybos rūšys ir galimybė pirkėjui likti nukentėjusią pusę. Marijampolės savivaldybėje ir visoje apskrityje gana dažnai žmonės kreipiasi dėl nemaistų produktų kokybės arba kitu atveju. Dažniausia tendencija yra dėl prekių įsigytų telefonų arba interneto žodžių ryšio priemonėmis. Tai dabar tokia nauja tendencija, kurios anksčiau nebūdavo, kadangi technologijų amžius. O stengiamės tai daryti ypatingai tuo atveju, kai yra žinomas pardavėjas, tai tiesiog pradedame neteisminį nagrinėjimą, parašome pardavėjų ir gana dažnai įsisprendžia taigi, tie ginčiai. Tai turiu pasakyti pakankamai dažnai, kai pardavėjas kaip po toks realiai vykdo veiklą. Tačiau atvejai, kai jis ar bankrutuoja ir turi finansinių problemų, yra kur kas sudėtingesni ir kai jau prasideda kokio nors internetinio portalo, tos internetiniais parduotuvės grūstis, tai pirmiausia mes ir pajaučiam pagal vartotojų skundus, kadangi ir pavadinimas tos internetiniais parduotuvės būna žinomos ir kai apima didesnį ratą subjektų, tai prasme vartotojų, tuomet mūsų valstybiniai vartotojų teisų tarnyba kreipiasi į teismą dėl viešo interesų gynimo. Mūsų tarnyba bendradarbiauja tik su Lietuvos valstybės pardavėjais. Tačiau esame įsteigę viešą įstaigą Europos vartotojų centrą, kuri užsima būtent tuo, ką jūs sakėt, kai pardavėjas yra užsienio subjektas. Ir tada tas Europos vartotojų centras savo ryšiai, savo tinklu, kuriuo priklauso visos Europos Sąjungos šalys, turi tokius centrus, kaip ir Lietuva, kaip minėjau, ir sprendžiami tie ginčiai. Ginant vartotojų teisės, pašnekovės nuomonė, svarbu ne raštų rašymas ar grasinimai. Svarbu pats rezultatas, kai vartotojas lieka patenkintas, o pardavėjas įvykdo įstatymų numatytas pareigas.
Mes vykdom neteisminį nagrinėjimą ir teismuose teikėm išvadas, jeigu mums pakviečiamus į tą ginčą, tai jau išvadas teikiam. Tai yra buvę toks vienas atvejis, kai Marijampolės rajono apylinkės teisme taip pat turėjo įgaliojimą atstovauti vartotojų ginčią ir teikti išvadą, kas kiek žinau, aukštesnė instancijose nepasibaigys. Bet tai čia tuo atveju, kai pats vartotojas kreipiasi į teismą, o ne teisminių nagrinėjimo metu. Tai aš turiu padėkoti vis tik pardavėjams, kad kol kas aš su jais susikalbu, jie mane išgirsta ir jeigu mes turim išvadas iš nemaisto produktų inspekcijos, kad vartotojų skundas yra pagrįstas, nu patikėkit, tikrai kažkaip tokio ranokų sunkiau, lengviau, bet su tais pardavėjais susikalbu. Ar mūsų visuomenė pakankamai išmano savo kaip vartotojų teisės? Šiuo metu jie jau daugiau išprusę, lyginant, kai teko anksčiau dirbti, šiuo metu jau žmonės daugiau domisi. Bet ta tendencija akivaizdesnė jaunesnio amžiaus žmonėms. Vyresni žmonės kažkaip dar tokie pasyvesni, gal bijo dar kreiptis, galvoja, nieko čia nebus ir panašiai, bet aš juos raginčiau, kad tiesiog šiaip gali pasiskambinti man, paklausti, ar tai galėtų būti, galima kur nors kreiptis, ar galima dėl to domytis. Vyksta taip seminarai, vyksta va, to eurų įvedimo laikotarpiu buvo nemažai ir dabar turiu pasidžiaugti Marijampolės senjorais. Jie netgi pasikviečia mane kokią nors organizavę renginį, neįgalėjai žmonės, nu tiesiog bendruomenį Kalvarijos savivaldybėje vienoje teko vasarą dalyvauti, tiesiog žmonėm pasakai netgi tas, vat, perki internetu, kaip tu galėtum atsisakyti ten tos prekis, jeigu tau jį nepatiko, ar galėtų jie išardyti, kaip nuvežti garantinį aptarnavimą, kiek laiko galioja tas garantinis aptarnavimas. Žmonėm kyla paprasčiausių tokių primityviesių klausimų, kurie jiem yra svarbus ir jie juos nori žinoti. Nežiūrint akcijų ir reklaminių nuolaidų, gundimų vertėtų vadovauti senų posakiui. 9 kartus pasverk ir tik 10 kartą pirk. Ir dar, jei prekė pigi, saugokis apgaulis. Tiek naujienų paruošėme šiandieną. Gražaus vakaro, sudie. Jei norite apledėjusiais ir apsnigtais keliais saugiai važinėti ir nepermokyti už padangas, jų ieškokite Marijampolėje Vasaros gatvėje esančioje bendrovėje Brūzgos dirbtuvė, garsaus Europoje servisų tinklo premijo atstovybėje. Brūzgos dirbtuvė tarp daugelio koncerno Goodyear padangų siūlo žiemą mėgautis naujomis aukštos klasės padangomis Ultra Grip Ice 2. Jos pasižymi trumpesniu stabdymo keliu patikimomis eksploatacinėmis savybėmis. Čia taip pat galima įsigyti Goodyear ir Dunlop produktus – padangas, kurios pripažintos šių metų žieminių padangų testų nugalėtojomis. Svarbi žinia – įsigijus padangas premijo atstovybėje, atsiradus nepataisomiems pažeidimams eksploatacijos metu, jos pakeičiamos naujomis – tai 100% garantija. Nerizikuokite savo ir kitų eismo dalyvių saugumu, važiuokite patikimomis ir aukštos kokybės padangomis. Rubrikariame su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis bus debesuota, galimas nedidelis lietus. Pūs pietų krypties vėjas 2 m per sekundę greičiu. Naktį oro temperatūra apie 6 laipsniai šilumos. Ryto diena numatoma debesuota. Pūs pietų krypties vėjas 3 m per sekundę. Diena oras sušils taip pat iki 6 laipsnių.